Gražūs žmonės, trečia dalis. Šįkart Martynas sapnavo ežerą. Tamsų vandenį matyt sapne buvo vakaras ir kelias sudaryta iš lelijų lapų. Martynas stovėjo krante, o atsargiai lelijų lapų keliu žingsniavo Marija Kovacs. Vėl kaip visuomet vilkėjo savo rožinę suknelę. Ji žingsniavo lelijų lapais, tarsi neturėdama svorio. Atrodė labai lengvutė. Ji priėjo prie Martyno, kiek pasistebė, pasižiūrėjo jam į akis ir tarė, juk sakiau, ir pridėjo savo pirštelį prie lūpų. Po kelių dienų Martynas apsilankys pas psichologą. Aš ją gydau tokių ligų, net nežinau, kaip tai pavadinti, darė psichologas. Pabandyk kreiptis į pas psichiatrę. Aš nesu girdėjęs tokio sutrikimo, pasakė psichiatras. Pabandyk kreiptis pas psichologus. Jau kreipiausi, jie vadėsite čia, nepasidavė Martynas. Ten jaugi nieko negalima padaryti. Aš galiu išrašyti tablečių nuo ko, įtariai klustelėjo Martynas. Tablečių, kurios palengvintų jūsų miegą, atiduso psichiatras. Mes turim tablečių viskam, bet iškart sakau, jog nežinai, ar tai jums padės. Martynas grįžo namo, ramiai atsisėdo ir ėmė studijuoti tablečių lapelį. Ypač įdomino šalutiniai poveikiai. Jis nesijautė toks kvailas, kad gertų vaistus jais nepasidomėjęs. Ypač, kad taip ir nesuprato, kam jie skirti ir nuo ko. Šalutinių poveikių skyrelį jo dėmesį labiausiai sulaukė aprašytas šalutinis poveikis, kuris skambėjo maždaug taip: ryškus, aiškus sapnai ir košmarai. Na jau visai pipėts, tarė Martynas. Jis nė neketino jų vartoti, išmetė tablečių dėžutę į šiukšlių dėžę. Atėjo laikas pradėti domėtis tuo, kaip kuriami filmai. Interneto paiešką įvedė, nuo ko pradėti domėjimąsi filmų kūrimu. Ir greitai gavo atsakymą, geriausia pradėti nuo Andrė Bazin Body Cinema esė knygutės. Bet Martynas jautėsi per tiek metų priskaitęs daug tekstų, jog nusprendė susirasti kokį nors filmą ir jo akį patraukė filmą Shot by Shot, kuriame Dogme 95 filmo judėjimo dalyviai pareiškė: norime, jog jie sakytų velniop mokslus apie kiną, mes patys viską padarysime. Martynas sužavėjo Dogme 95 idėjos, susirado jas internete, štai keletas jų. Filmuoti galima tik nešiojama kamera, leidžiamas vaizdo statiškumas ar judėjimas. Filmas turi būti statomas ne ten, kur stovi kamera, o kur vyksta veiksmas. Filmas privalo būti spalvotas, negalimas joks specialus apšvietimas. Optinis darbas ir filtrai uždrausti. Filme negali būti paviršutiniškų veiksmų, žmogžudystės, ginklai ir taip toliau. Negalimas vietos ar laiko atitolimas. Tai reiškia, kad filmas daromas čia ir dabar. Žanriniai filmai neprimtini. Galutinis filmavimo rezultatas turi būti perkeltas į 35 mm filmo formatą su 4:3 raiška. Vadinasi, negalimas plačiaekraninis formatas, kad ir ką tai reiškia. Režisieriaus vardas negali būti pristatomas kartu su filmu. Puiku, Martynas pasirems kai kuriomis jų idėjomis, kurdamas savo filmą. Baigianti Shot by Shot filmui, Martynas suprato, kad jam nereikės investuoti milžiniškų pinigų, o tai palengvina procesą. Gerai, jog jis pradėjo nuo domėjimosi kas ir kaip, nes būtų ištaškęs krūvą pinigų. Jis prisijungė prie krūvos Facebooko grupių ir peržiūrėjo krūvą YouTube vaizdo įrašų. Facebook'e jis rado, jog tarnavau Lietuvos policijoje, filmas ieško aktorių ir kad jie jau išleido kelis tūkstančius filmui. Martynas negalėjo leisti didelių pinigų filmui, vadinasi, jis turės išleisti dar mažiau. Toje pačioje Facebooko grupėje paskelbė, jog ieško aktorių ir tikėjosi didelio atlygio. Kaip ir visada, kaip užmokestį pasiūlė galimybę. Jis neketino pradėti rašyti ir ieškoti scenarijaus tol, kol nežinos, kiek žmonių norės dalyvauti jo filmo kūrimo avantūroje. Pirmiausias klausimas, kurį jis ketino išspręsti teorinėme lygmenyje, kokią kamerą naudoti. Ar filmuoti telefonu, nusipirkti kokį Blackmagic, ar šiaip paprastą fotoaparatą. Kam pirkti ir jei galima nuomotis techniką, bet dabar paliekamas atviras klausimas, ką. Pasidomėjęs įvairiomis kameromis ir savo telefono galimybėmis, nusprendė jo geriau filmuoti telefonu. Nereikės didelio pradinio kapitalo, nes telefonas jau yra įsigytas ir nereikės nieko pirkti papildomai. Po kelių minučių pasipylė komentarų, kad norėtų vaidinti filme keletą žmonių, tik jiems iki birštono atstumas per didelis. Okei, kursim filmą, Kaune, pagalvojo Martynas. Taip, jis išsprendžia nemažai bėdų dėl atstumo. Per vieną vakarą grupėse Noriu filmuotis ir kuriam kino filmus, jis surado 4 žmonės norinčius vaidinti jo filme. Bet kai sulaukė klausimų, apie ką bus filmas, negalėjo nei vienam iš jų atsakyti. 5. žmogus reikalavo Martyno telefono numerio, o paskambinęs te pasakė: įsisaugok mano numerį, jei kada nors kursi filmą, bent picos pasiūlysi, prisijungsiu, neužsikabinu už galimybės.
Valandų valandas Martynas ieškojo scenarijaus internete, bet negalėjo rasti tinkamo. Galiausiai nusprendė per kelias dienas parašyti savo, tad keletą naktų nemiegojo. Įsimiegodavo darbe per pietų pertrauką. Taip gimė scenarijus filmui Kraujo spalvos raudona, parašytas specialiai 6 asmenims, 4 rastiems internete ir jam pačiam Miritai. Žodžiu, jis sugalvojo įtraukti visus. Niekada nebuvo rašęs scenarijaus, tai nežinojo, ar scenarijus geras, bet viską darė taip, kaip YouTube tutorialai mokė, vadinasi, bus gerai. Nežinau, kaip iš šono atrodo jums, bet man atrodo, jog Martynas per daug savęs spaudė. Jis sukūrė Facebooko grupę filmui ir paskelbė visas datas, kas ir kada. Visi sutiko, tai buvo artimiausias šeštadienis. Atrodo, jog visiems tos datos tiko. Susitarė visi susitikti Kaune Laisvės alėjoje 12 val. Ir tada pajudėti ieškoti vietų filmui Kraujo spalvos raudona. Šeštadienis. Martynas labai jaudinosi. Toks jaudulys būna, kai jauti, kad svajonė artėja. Imi nekantrauti, mindžikuoti kojom, nors svajonė atrodė arti, bet ji vis neartėjo. Laikas tirpo lėtai kaip šalti ledai. Martynas ryte laukė, bet nieko nesulaukė. Ne vienas žmogus nepasirodė. Taip išeina, jog visi sulaužė susitarimą. Palaukim dar šiek tiek, tarė ryte. Jau 13 val. Atsiduso Martynas. Nemanau, kad kas nors pasirodys. Palaukim dar šiek tiek, pakartojo ryte. Nu, jau 14 val. Atsiduso Martynas. Aš vis dar nemanau, kad kas nors pasirodys. Jie pralaukė dar keletą valandų, bet niekas nepasirodė. Jaudulys praėjo visiškai, jis pabirto apmaudu ir nusivylimu. Nusivylęs Martynas grįžo namo į savo į Birštoną. Pirmadienis. Iš darbo grįžo Rita. Martynas ją pasitiko prie durų ir jie pasibučiavo. Rita iš rankinės ištraukė knygą ir pasakė lauktuvės. Nereikėjo viską, ko reikėjo, aš radau internete, bet čia ne šiaip knyga, tarė Rita ir sublizgo jos akys. Na gerai, paskaitysiu. Tai buvo knyga, kuri vadinasi Rebel Without Crew. 3 dalies pabaiga.